visiems tokią saulėtą dieną susirinkusiems. Aš sakyčiau, į vieną gražiausių, kvapniausių, net ir technologiškai įdomiausių susitikimų, kadangi mes pasitinkame Mariaus Daraškevičiaus knygą Didysis kaminas arba dvaro virtuvė, kurią išleido leidykla Lapas. Ir šiandien mes pabandysime atverti ne tik šitą knygą, bet ir atidaryti senųjų dvarų virtuvę, kur buvo tokia beveik slapta patalpa, kur ne visi buvo įleidžiami, tai mes šiandien sužinosime daugybę paslapčių, kurios yra šitoje knygoje. Na, o mes pasistengsim iškamantinėti mūsų svečius, kuriuos dabar ir norėčiau pristatyti. Tai pirmiausia, šalia manęs istorikė, kuri tyrinėja dvarų architektūrą ir virtuvės architektūrą šiek tiek, be abejonės. Tai yra Dalia Puodžiukienė, humanitarinių mokslų daktarė. Taip pat istorinės virtuvės, taip vadinasi, Ertlio namas, restorano šefą ir įkūrėja. Tai yra Tomas Rimydis. Na ir kągi, kas beliko? Autorius šiandien ypatingai gražus, Marius Daraškevičius. Marius yra taip pat humanitarinių mokslų daktaras, architektūros paveldo ekspertas, architektas, taip pat Panemunės pilies direktorius. Na ir ką dar reiktų pasakyti, kad 21 metais Marius apsigynė disertaciją Valgomasis Lietuvos dvarininkų namuose XIX amžiuje, o leidykla Lapas 21 metais išleido monografija Magiškiausias kambarys arba dvaro vaistinėlė. O šiandien keliaujam į virtuvę. Taigi, pirmiausia, gal Mariau, aš manau, kad istorikai abudu atsakinės, aš jau nesikreipsiu specialiai į kurį nors, bet Mariau, pačioje pradžioje knygos įžangoje yra toks sakinys, kad svarbiausi dalykai dvare vykdavo be abejo ne virtuvėje. Greičiausiai valgomajame, kur galima buvo ne tik pavalgyti, bet ir kažką susidėrėti, aptarti. O virtuvė buvo tokia dvaro pelenė. Tai vat pirmas klausimas toks ir yra. Kodėlgi šitas tyrimas, šita didelė graži, nes knyga taip pat apdovanota už dizainą Vilniaus dailės akademijos. Ir aš noriu ir klausti, kodėl ta virtuvė dabar? Labadiena. Tai, turbūt ta citata, kurią pasakėte, buvo rašyta tai, kad iš perspektyvos bajoro arba šeimininko, arba kuris, svečias, nes jisai virtuvę arba nematydavo, arba užeidavo labai retai, arba per tarpininkus, ypač kalbant apie didikų namus. Tai virtuvė iš pono pusės žiūrint, tikrai nesvarbi patalpa, bet turbūt iš tarno pusės, apie ką čia knygoje nemažai, nes knyga yra, apie tarnų erdves kalbame. Jam tai tikrai buvo turbūt visas pasaulis, kur gyvenimas prasideda labai anksti ir baigėsi labai vėlai. Tai štai čia žiūrint, iš kurios pusės perspektyvos pažiūrėsime. Ar čia iš žemiau ar iš aukščiau. Tai taip. Tai džiaugiuosi, kad šita knyga praktiškai tęsia vaistinėlės liniją, nes ir štai valgomąją paminėjote disertaciją, tai prancūzai turi labai gražų žodį, jie vadina šitą visą valgomasis virtuvę, vaistinėlę tam tikrą prasme vėlyvoji. Jie turi gražų terminą, vadina burnos departamentas, departement de la bouche. Ir tai mano tyrimai pastarėjai, 10 metų yra burnos departamento tyrimai. Bet jūs šiandien apsirengęs, taip ne visai tinkamai virtuvėje, aš sakyčiau, ar ne? Kas čia yra per kostiumas, gal jūs pasirodykit, nes yra ir kardas, žodžiu, aš nežinau, apsiginklavęs jūs iš tikrųjų iki dantų, koks čia amžius ir kam priklausė toks kostiumas? Taip, čia leidyklai turiu padėkoti ir pabarti, kad jį liepia kažką, Mariau, būk gražus, gerai, būsiu gražus. Tai visų tik klausia, ar ne karšta, negaliu atsakyti, išduosiu paslaptį, kankinuosi. Bet veido spalva, žinokit, išduoda, kad išduoda, jums nėra šalta. Tikrai karšta, nes pilyse tikrai nebuvo 20, kiek čia dabar mes turbūt 7 pasieksime su jūsų visų energija atėjusių, tai tikrai nebuvo 15, 16, tai man karštoka. O čia dėviu 18 amžiaus pabaigos kostiumą, kurio didžioji dalis dalių yra replika iš Lietuvos muziejų įvairių. Tai būtent šitas, beje, nuostabu, kad Lietuvos muziejų saugomas originalas yra to paties dydžio, kaip ir man reikėjo, tai tiesiog tai reikėjo padaryti repliką. Tai mes dėvime tą kostiumą, kuris buvo dėvimas, kai Lietuvoje labai populiarūs didieji kaminai. Apie juos dar vėliau, bet kai pagalvojau, kokį kostiumą vilktis, ar modernesnį 19 amžiaus fraką,
bet tai jau būtų kita istorija ir apie tą istoriją turbūt Dalia papasakos, kodėl tą malką atsivežė. O aš, pasakoju apie didįjį kaminą. Taigi senosios Lietuvos vyrų kostiumas ir, bajoriškumą išduoda kardas, bet tokius kostiumus dėvėjo ir miestiečiai. O kontušo juosta, tai, kadangi kišenių niekur nėra ir sulankščius juostą per pusę, jinai tarnavo ir kaip kišenė, tai jeigu norėsite autografo, aš čia vietoj pinigų tai turiu rašiklį, nes kišenių nėra. Tiesa, viena yra vieta, kurią ilgai sprendėm, ką daryti su to vieta, nes nugaroje yra tokios dvi prakirpos originaliam kostiume. Bet ką žinai, ar ten ką nors gerai įsidėti? Ir mes atkūrėm jas nežinodami, kam skirta. Nei čia kišenė, nei kažkas. Ir vienintelį radau nešiojant jau tokį paaiškinimą, kad galbūt tai yra susikišti šitas letinas, nes per vakarėlį vaikščiant su kostiumu ir pasisukant taurės dūšta aplinkui labai greitai. Tai šitos skylės prakarpos galbūt tam skirta, o galbūt tiesiog pasikrapštyti. Kalbant apie šito tyrimo ir knygos prasme, ponia Dalia, aš norėčiau jūsų paklausti, jūs kaip, aš perduosiu, Mariau, tada ir šitą, kiek svarbi architektūros tyrinėtojams, istorikams virtuvė, kadangi jūs netgi tyrinėdama Lietuvos architektūrą visgi prisilietėt prie virtuvės. Kaip, žinot, jeigu taip, aš net nežinau, nuo ko pradėti, nes tai yra antiek plati tema, ar ne? Bet svarbumas, aišku, yra labai svarbu vien dėl to, kad iki dabar niekas tuo neužsiėmė. Ir pirmas žmogus, kuris tai darė, ir buvo Marius. Kaip yra? Iš viso mūsų toj nacionalinėje istoriografijoje dvarai labai vėlai pradėti tyrinėti. Jūsgi žinot, tarpukariu jie buvo lenkiški, sovietmečiu jie buvo kitos, ne tų žmonių, kuriuos reikėjo fetišuoti. Ir po to jau tik tai, kai atšilimas, pradėjom dvarus tyrinėti. Pirmiausia, aišku, jo rūmai, jo kiti visi statiniai, tie, kurie reprezentaciniai dalykai. O virtuvė, kaip ir pelenė, jinai visada buvo pamiršta. O svarbumas, tai aš manau, visi mes žinom, jeigu ateina svečias ir dabar, tai ką darom? Pirmoje eilėje ponia namų puola į virtuvę, verda bent jau kavą, ieško kažką tai, kuo prie kavos svečią pavaišinti ir niekasgi nepasikeitė. Jūs pažiūrėkit, netgi dabar yra tie iškilmingi pietus, ar niekas nepasikeitė, nes per maistą, aš manau, ateina ir bendravimas, ir šiluma, ir tai buvo, yra ir bus. Tai kaip pati virtuvė. Ir dar virtuvė visada buvo šalia pagrindinio rūmo. Jinai nebuvo dažnai rūme. Į rūmą virtuvė atkelta yra tik tai XIX amžiaus antroje pusėje, jau masiškai. O stambių dvarų virtuvės taip ir liko atskiri statiniai. Bet ji visada buvo labai tampriai su rūmų surišta. Ir jos virėjas, jisai visada buvo menininkas. Ir jis buvo visada labai gerbiamas. Virėjas buvo ta specialybė, jis buvo samdomas ir brangiausiai apmokamas. Ir pagarba virėjui. Ir yra toksai netgi posakis rašytiniuose šaltiniuose, kad virėjas dvarą palikdavo paskutinis, kai jau būdavo ir gyvuliai išparduoti, ir jau bankrotas visiškas, bet virėjas išeina paskutinis. Štai jums ir pagrindinis virtuvės svarbumas. Mes apie virėjus būtinai šiandien pakalbėsim, kaip jie atrodė kažkada ir kaip atrodo dabar. Tomai, aš norėčiau jūsų paklausti. Jūs turit istorinės virtuvės restoraną. O kiek jums svarbus tokie tyrimai, nes ir Laužikai jau pastaruoju metu pradėjo nemažai rašyti. Na ir štai kaip tik Mariaus dar viena knyga. Kiek jums svarbios tokios knygos ir tokie tyrimai? Kiek jūs vadovaujate savo darbę šiandien? Kas yra įdomu, jog taip, kaip buvo anais laikais, taip yra ir dabar. Tos pačios virtuvės, jos daromos, planuojamos panašių principų. Tai jeigu iš mano gyvenimiškos gastronominės patirties 26 metų esu ne vieną virtuvę įrengęs ir tikrai ne restoranuose, bet ir didžiuose pramogų centruose, viešbučiuose ir panašiai. Ir žinokit, su architektūra niekas nesikeitė ir nuo tų laikų ir dabar. Vis tiek tie architektai nenusimano apie virtuvę. Ir galiausiai jie palieka virtuvę paskutinę. Žiūri, kur liko ploto. Kampelis. Čia padarėm viską, įrengėm valgomą, įrengėm restoraną, ten kambarius ir panašiai. Kažką mes čia dar... virtuvę reikia padaryti. Tai žiūrim.
iš kokio tualeto mes čia galim tą virtuvę padaryti. Ir viskas prasideda nuo pagrindinio klausimo, tai yra nuo kamino. Anais laikais, o šiais laikais nuo vėdinimo. Tai visi ieško geriausio ištraukimo arba vėdinimo būdo. Anais laikais didieji kaminai tą dalyką atliko, prieš tai jų nebuvo, ta priešistorė labai nuostabiai aprašoma šitoje knygoje. Ir taip kaip ten, taip ir dabar nuo to prasideda virtuvės planavimas. Ir tos visos zonos, kaip ir knygoje aprašytos, visi cechai, galbūt moderniai vadinami, anais laikais kitaip, atskirus kambarius turėjo, dabar atskirus cechus virtuvėse. Ir pats principas nepakitęs yra. Tai va tas nuostabu, jog pati žmonijos mąstysena nesikeičia šimtmečius. Virtuvė yra svarbus elementas, bet vat ir toj knygoje vis pamirštamas dalykas, išgryninti ir iki šių laikų nepasikeitė. Suprantu, kodėl jūs pykstate ant architektų. Aš sužinojau visai nesenai tokį terminą, jūs tikrai puikiai žinosite, kai knygą rašiau, dar nežinojau, kryžminė tarša. O, žinot. O kas tai yra mums? Na, papasakokit, kas tai yra, aš paskui pridėsiu, kas buvo senovėje. Na tai, kai sūris ir žuvis bėga kryžmiškai ir susikerta tam tikram taške, O jie susitikti negali, aišku. Būtų gerai virtuvėje, kad nesusitiktų. Bent jau virtuvėje. Gyvenime gali, bet virtuvėje reikia palikti atskirai. Tai yra būtent higienos ir saugumo sumetimais. Plius, kad virtuvė visais laikais ir netgi šiais laikais buvo pavojingiausias taškas. Tai daug įvykių, daug, manau, visos galimos jėgos, kokios yra tik žinomos, jos vyksta virtuvėje. Nuo apšvietimo, kvapų, temperatūrų ir taip toliau. Tai tie gerbiami kuchmeistrai neveltui buvo ir garbinami ir šlovinami, nes jų gyvenimo trukmė buvo trumpiausia. Tai ir knygoje yra netgi pažymėta. Ir nuo jų darbo priklausė ir ponų gyvenimo trukmė, jeigu kartais kažkas susitinka, ne tas, kas reikia. Visas gyvenimas priklausydavo nuo kuchmeistrių. Taip, tai apie tą kryžminę taršą, nes 18 amžiuje labai daug pradedama diskutuoti architektai, mokslininkai, būtent kaip virtuvėje padaryti geresnę aplinką darbuotojams, kad būtų sveikiau tiesiog dirbti, ilgiau gyventų šitie trumpai gyvenantis virtuvėje dirbantys žmonės, bei nebūtų tos kryžminės taršos. Tuo metu dar nežinau, bet būtent išskaidoma funkcijomis, zonomis, patalpom atskirom kiek įmanoma detaliau ir kad nesikirstų. Ir tas prasideda 18 amžiuje ir aišku tęsiasi iki šių dienų. Šiandien mes turim prabangius žodžius, tai tuomet tiesiog jie apie zonavimą kalbėjo, apie sveikatą ir panašiai, nes kiekviena architektūros traktatą galima matyti pradžioje kalba apie namas turi būti sveikas, tai vat ir virtuvėje irgi tas aktualus sveikumas. Ir dar jeigu pačią architektūrą, pavyzdžiui, ar ne, kodėl virtuvė visą laiką stengtasi atskirą pastatą statyti. Ir visi, netgi specialiai leidiniai buvo leidžiami bajoram, kaip jie turi organizuoti savo sodybą. Tai va ten virtuvė visada, netgi jau 19 amžiaus viduryje, kada virtuvė visai pasikeitė, visai kitos technologijos, jin pasidarė žymiai švaresnė, lengviau ten buvo viską daryti joje, vis tiek dar visi mokslininkai siūlė virtuvę daryti atskirai, kadangi yra kvapai, kadangi jinai yra pavojinga gaisro požiūriu, o jau anksčiau tai jau iš viso. Neduok Dieve, bet to aplink virtuvę visada zuja labai daug pašalinių žmonių, nes neša įvairius produktus, parduoda, yra pardavėjai ir taip toliau, kas taip pat dvare, reprezentaciniai daly nėra pageidaujama. Žodžiu, virtuvė iki netgi 19 amžiaus antroji pusė, teoretikai jau virtuvė ateina į pagrindinį namą, o teoretikai vis tik dar siūlo, kad virtuvė būtų atskira. Na, netrukus mes pradėsim kalbėti ir apie tai, ką jūs čia atsinešėte, ir apie kaminą, bet Mariau, aš dar norėčiau paklausti apie šaltinius, nes tai yra nuo 16 amžiaus iki 20 amžiaus. Kur jūs radot tuos planus? Čia yra labai daug piešinių, graviūrų, įvairiausių planų, nuotraukų, nes vis tiek 16 amžius, net 17, tai Lietuva netokia, kokia, sakykime, šiandien sienomis ribojama, ar ne? Jūs dėkojat ir daugeliu archyvų. Ir aš tuo pačiu noriu paklausti, o ką jūs galėjote pačiupinėti? Ar yra išlikę? Žodžiu, iš ko radosi šita knyga, nes aš radau gal 2 dvarų tik tai kaminų liekanas knygoje, jeigu teisės.
Taip, tai knygoje yra 3 dalys, galbūt jau, kurie vartė ir matė. Tai pirmoji dalis yra tas pati seniausia, 16 amžiaus antra pusė, 18 amžiaus vidurys, tai 200 metų to didžiojo kamino klestėjimo metas. Tai čia yra pats sunkiausias laikotarpis, nes tokių virtuvių yra tik labai maži fragmentai, nes vėliau šitos virtuvės buvo tiesiog perstatytos. Tai yra normalu, kas dar namuose gaminate ant tos mašinos plytos, surinkėm ir kiekvieną dieną. Turbūt ne vienas, nebent sodyboje tiesiog egzotika išsikepat kugelį. Tai panašiai ir tai buvo, kad tos senosios virtuvės tiesiog neišliko. Jos buvo perstatytos. O tokioms senosiam virtuvėm ieškoti medžiagos, tai yra puikus šaltinis archeologiniai tyrimai, tai kažkiek jų tikrai peržiūrėjau, įtraukiau, tai labai dėkoju archeologams. Tai nuostabi medžiaga. Taip pat be abejo šaltiniai, tai yra rašytiniai šaltiniai, inventoriai, kurių jau galima, ne tik rankraštinių, bet ir publikuotų yra visa eilė, ir apie juos nemažai yra ir gerbiama Dalia Podžikienė aptarusi. Tai buvo mano tikrai sutrumpintas kelias, nes Dalia būtent tą ankstyvąjį laikotarpį labai gerai yra išanalizavus. Tai štai tai buvo didžiulė pagalba. Na ir taip pat ir Lenkijos archyvose galima rasti, Baltarusijos. Ačiū Dievui, kad aš dariau tyrimus, kai 2016-2017 turėjau stažuotę, kai valgomą įtyrinėjau, tai ir virtuvę užmečiau akį, nes tai buvo susiję kitas burnos departamentas. O kalbant apie kiek naujesnį laikotarpį, 18 amžiaus antrą pusę, 19 pirmą pusę, jau kažkiek linksmiau, nes kažkiek yra arba netgi yra atkurta. Tai pavyzdžiui, Panemunės pilies virtuvė atkurta šio laikotarpio, tai jau yra kažkokį vizualą galim bent parodyti. Na ir dar daugiau kažkokių tikrų reliktų išlikusių galim kalbėti jau apie 19 amžiaus pabaigą, 20 pradžią, tai jų galima nemažai rasti, bet turbūt nei vieno restauruoto negalėčiau įvardinti, nes puikiai išlikęs, pavyzdžiui, yra Gelgaudiškė ir net Kriauklė, įsivaizduokite, turi. Ir kiekviena virtuvė zona, jeigu tai yra šlapia zona, plytelės mėlynai baltas. Jeigu sausa kepykla ir virtuvė, plytelės mėlynai gelsvos. Taigi net zonuota, tarsi, kad ta kryžminė tarša nebūtų, ar ne? ir panašiai šitos giminės Komarų tuo pačiu metu buvo virtuvės atnaujintos ir Raguvėlėje. Tai ten taip pat išlikę labai gražiai tokie dalykai, kurie žiūri ir jėtus kaip gražu, kaip jiems pasisekė, bet dar šitos virtuvės laukia atgimimo, nes pirmoji energija metama rūmų fasadams, reprezentaciniams salėms ir tai jau sutvarkyta, tai jau yra restauruota šitos erdvės, virtuvė dar laukia, tai šita pelenė dar negraži. Tai galės būsimieji dvarininkai paskaityti jūsų knygą ir atkurti ne tik tai valgomai, bet ir labai tokią gražią, kad ir stilizuotą, bet seno stiliaus virtuvę, ar ne? Tiesa, prisiminiau, beje, kaimelio dvarininkai naujai įsigiję dvarą pradėjo restauraciją nuo virtuvės. Tai štai, keičiasi požiūris. Yra ir pavyzdžių modernių. Gerai, atveriam duris į tą virtuvę. Pradėsime nuo didžiojo kamino, bet man labai įdomu ponios Dalės paklausti, kodėl jūs atsinešėt šitą, ar čia pinokimės kokį nors skaptuosime? Ne, čia tiesiog yra pavyzdys to 18 amžiaus pabaigos, 19 amžiaus pradžios virtuvių kaitos. Kas pasikeitė. Tai buvo toks didžiulis virsmas. Būtent tada kaminai ir išnyko. Paprasčiausiai jau pramoninė revoliucija visoje Europoje, pradėta lieti špižius, tai vadinamas tas kietus, pramoniniu būdu ir pradėtos gaminti taip vadinamosios angliškos krosnės, kurios tos ir yra viryklės su tom rintėm. Pradžios buvo tarp kitko be rinčių. Ir jau šitom krosnėm pakurti netiko tos nemalkos, bet tie rąsteliai, kurie buvo naudojami tuose didžiuose kaminuose. Jiems reikėjo jau malkų. Jau malkos turėdavo būti paruoštos. Jau turėtų, netgi tuose knygose skirtuose bajorams aiškinama, kokio dydžio turi būti malka, kokio ilgio ir taip toliau. Ir kaip viskas keičiasi pačioj sodybai. Pirmiausia, keičiasi technologijos, virtuvė jau atkeliama į pagrindinį pastatą, ji zonuojama taip, jinai tampa moderni, joje statoma moderni krosnis, tai ta vadinamoji angliškoji, ar ne, kuri kūrenama, paprastai anglai tai kūrendavo anglim, nes jie, jie viską senai buvo iškirtę, o mes lietuviai visada dar miškų turėjom ir mes kūrenom malkom. Ir tada prie virtuvės, kai atsikelia virtuvė, atsikelia ir tokios patalpos kaip skalbykla, kaip visos kamaros, ten mėsai, pienai. Tada atsiranda tokios patalpos kaip
pavyzdžiui, malkinės. Iki tol malkinių atveždavo rastus, kažkur suversdavo. Ir jie ten su jais viską ir šildydavo namus, ir vienu žodžiu, ir maistą gamindavo. O tada, ten, aišku, kartais ten reikėdavo pasmulkintų, bet tai atskirai klausimas. Tai va, o jau tada, kai atsiranda, virtuvės ateina čia, atsiranda malkinės, išnyksta kaminas ir išnyksta toks dalykas kaip mėsos rūkykla. Nes tuose didžiuose kaminuose, tarp kitko, tie kaminai buvo ne tik tai valgio gaminimui, jie buvo naudojami ir apšildinimui pastato. Nes kaip yra? Didžioji dalis statinių, neapsigaukime, iki 18 amžiaus pabaigos buvo mediniai, netgi stambių bajorų. Netgi Radvilos 17 amžiuje gyveno prašmatniuose mediniuose statiniuose, nors turėjo Biržų pilį. Šilta, sausa ir malonu. Ir ten reikėjo, kad būtų saugu. Todėl buvo didysis kaminas, taip vadinamas, iš kurio būdavo, į kurį atsiverdavo visų kambarių aplink esančios krosnių pakuros ir buvo surenkami dūmai iš tų krosnių ir išleidžiami per kaminą. Buvo tokia šildymo sistema. Ir 18 amžiaus pabaigoje su špižiumi viskas keičiasi. Atsiranda visai kitokios krosnis, ateina visai kiti, atsikelia patalpos kartu su virtuve ir aplink jau tą pagrindinį namą atsiranda tokia dalyka kaip malkinė kažkur netoli, nes reikia atsinešti kūro. Ir mėsos rūkimui, kadangi jau tie didieji kaminai išnyksta, nėra kur mėsos rūkyti, pradedamos statyti rūkyklos, atskiri statiniai. Įsivaizduokit, praktiškai viena kažkokia tai špižius ir viena malka, kiek jinai viską pakeičia. Na, jūs čia, ponia Dalia, dabar pradėjote kalbėti, kai kaminas krito tokioj nelygioj kovoj su modernizmu. Taip. Bet, Mariau, dar grįžkim į ankstesnį laikotarpį, kadangi jeigu į pavadinimą atkeliavo didysis kaminas, kodėl jisai buvo toks svarbus, kokiuose dvaruose buvo, ar buvo ten kaminų mados, ar tai reikštų, jeigu aš turiu labai didelį kaminą, tai aš esu labai turtingas. Kaip čia viskas buvo? Oi, kalbant apie virėjus ir architektus projektuotojus, tai visą laiką architektai, teoretikai rekomenduodavo tą kaminą įrengti, kažkokį gobtūrą, kad ištrauktų dūmus, bet galime matyti, kad jie ne visą laiką būdavo, nes jos nuolat rekomenduodavo, bet ne visą laiką jie ir atsirasdavo. Bet taip, tai buvo rimtas pareiškimas turėti didį kaminą, tai kalbam apie sveikesnę aplinką, saugesnę aplinką ir būtent ir vieta, kur rūkyti ir mėsą netgi atsiranda, tai ten su didžiuoju kaminu. Ir jis išliko ilgai, bet nyksta po truputį jau 19 pradžioj, nors dar bandyta derinti abi tradicijas, tą modernę anglišką viryklę kartu su senuoju didžioju kaminu, nes jame gali ir šašlyką, atsiprašant, išsikepti laikų, nežinau, ar šašlyką kepė, tiesiog mėsos gabalą, bet tai buvo galima derinti abi dvi tradicijas, bet inventoriuose net 2 kartus radau paminėjimą, kad tas senasis jau didysis kaminas 19 pradžioj yra tiesiog gaminti maistui, o ta angliška viryklė ponų maistui gaminti. Labai pabrėžia, kad jau yra moderni ir būtent tam ponų maistui. Ir galiausiai kaminas didysis išnyksta iš stambių bajorų didikų aplinkos, nugali anglišką viryklę, bet jisai išlieka smulkių bajorų namuose, palivarkose, valstiečių namuose iki pat dar 20 amžiaus pradžios. Tai galbūt kažkas turite savo sodyboje didį kaminą, kur įeinate į vidų, visas toks juodas ir viršų pažiūri dangų matot. Arba matėt, bent jau. Bent tikrai žinot, apie ką kalbam, ar ne? Ugniakuras toks, taip, ar ne? Taip. Ugniakuras su didelė trauka. Jis yra modifikuotas, bet yra. Ten fragmentai jo jau tik belikė, jis pertvarkytas, bet jie pridėjo labai skanių dešrų ir ten taip dabar kvepia. Ir turbūt žinot, kodėl pavadinimas gimė. Nebuvo to pavadinimo ilgai, bet užsukus į, jeigu ir net pastato gali nebūti, medinio pastato išširusios, jau sugriuvęs stogas jo nebėra, bet ateini į vidų į kaminą, jis mūrinis arba pusiau degtos plytos ir jisai kvepia dešrom. Dar dėl didžiojo kamino, žinot, kodėl jis didysis? Yra kaip didysis kunigaikštis, suprantat? Taip ir didysis kaminas, jis yra pagrindinis. Ką reiškia didysis kunigaikštis? Ne dėl to, kad jis didelis, bet jis yra pagrindinis. Lygiai taip ir kaminas yra pagrindinis. Esmė. Jisai inventoriuose taip ir vadinamas kominvelki. Pas mus lenkų arba ta senąją rusų kalba ir vadinama didžiuoju kaminu.
Pone Tomai, dabar jūsų norėčiau paklausti, kaipgi yra šiandien. Na tai gerai, didįjį kaminą nugalėjo špižius ir ten angliškos viryklės. O turbūt toliau špižinės viryklės, kas nugalėjo indukcinės, elektrinės, dar kažkas. Metalas. Metalas. Tai bet ar jums reikia, pavyzdžiui, ugnies, nes yra tokia legenda, kad ant ugnies viskas iškepa žymiai geriau negu ten ant elektrinės kokios nors viryklės ar kokios kitos. Galbūt skonio reikalas yra ir ugnis jinai neatsiejama nuo mūsų virtuvės. Tai jinai anais laikais buvo, yra ir tikrai bus. Bet dujinė turbūt turit viryklę. Na, įvairių, ir dabar indukcinės, ne, kur ten padėjai tik tada energiją naudoja ir pats gaminimo būdas keitėsi. Tai anais laikais buvo toksai profesija iešmininkas, ne, kuris sukdavo iešmą ir keičiasi laikai, lyginant su anais laikais, mėsa sukdavosi aplink ugnį, dabar ugnis aplink mėsą, arba tos konvekcinės krosnės, kuris garų principų padeda mėsą greičiau apdorot. Ir beje, technologinis laimėjimas, kas man sudomino, buvo aprašyta, kaip tas automatu vykdavo, kai kaminas garuodavo ir sukdavo propeleris sukdavo tą iešmą, taupė žmonių sveikatą. Tai tas toks įdomus. Bet žodžiu, atviros tokios ugnies neturit, kai būdavo didžiajam kamine. Mano restorane 17 amžiaus yra sudėtinga su atviraja ugnim. Gaisrininkai neleistų. Saugumas, vadinkim taip, bet kitose virtuvėse, šio laikinėse virtuvėse ir netgi aš pats savo virtuviai naudoju rūkyklas. Tai turiu rūkyklą, kur netgi vežam, rūkom ir atsivežam. Tai specialiuose rūkyklose apdirbtas maistas ir šiuo metu dabar mes tokių įdomių dalykų rūkėm kopūstą, rūkėm kaulus, dabar burokus. Tai čia jau mano interpretacijos tos gastronomijos, bet pats principas, kad dūmas, jisai yra tas toks skonis, kurio mes tikrai neišbrauksim iš savo gyvenimo. Jisai visada išliks mūsų atminty. Kas dar atsimena prosenelio reikalus, gaminimo būdus, kur ten ryte užkuria ir visą trobą pakvimpa dūmų ir tu lauki to, kas ištrauks iš pečiaus to nuostabaus duonos kepalo, ne, kuris ten dūmas pirmą ateina, anglis ir panašiai. Tai va ta protėvių gastronomija, jinai bus visada. Na, Mariaus knygoje Didysis kaminas aprašyta, kaip keitėsi ta virtuvė ir štai 16 amžius Bona Sforza atvažiuoja su viduržemio įvairiom tradicijom, viskas tobulėja, viskas keičiasi patiekalai, keičiasi įranga ir įrankiai. Ir dabar jau Mariaus noriu klausti, kągi jis atsinešė, nes aš klausiu, ar yra ką parodyti iš tų laikų, kaip mes galėtumėm įsivaizduoti, arba indų, arba įrankių, arba dar kažko. Tai Mariau, ar galit pakomentuoti ir parodyti, gal iškelti, kas čia pas mus ant stalo guli? Aš labai buvau sužavėtas Dalios pasiryžimu malkas atsinešti, nu čia yra įspūdinga, aš nebuvau toks drąsus. Tai, bet pagalvojau, ką čia atsinešti. Skaitant istorinius šaltinius, dvarų aprašymus, inventorius, be virtuvės pagrindinių ten kiek durų, kiek langų, kokias grindų danga ir panašiai, be krosnių ir panašiai, kas aprašyta, tai inventorių skaitant labai dažnai mini tokias varinės formas. Ir tokių varinių formų galima rasti tikrai vidutiniuose stambiuose dvaruose ir net eilė įvairiausių skaičių ir rašo, kad įvairių formų, didelės, mažos, velykiniai bobai skirtos formos ir panašiai. Tai aš, keletą tokių 19 amžiaus formų atnešiau, štai mažesnė tokia, arba kuria labai džiaugiuosi ir vieną kartą esu net išbandęs, tai štai tokia yra žuvies forma, tai čia jau prašau, jeigu pasniko virtuviai, tai galima ir... Ką darytumėt, sakykite čia? Bebrą įdėčiau. Bebrą? Bebrą? Bebro paštetą. Tarkim, iš šito viso dalyko. Vėlgi, galiu padaryti, mielai. Bet Tomai, jūs įdėtumėt ir aš kaip lankytoja galvočiau, kad čia žuvies patiekalas, o staiga valgau bebrieną. Per pasniką galima valgyti. Va, būtent, viskas yra susijęs su... Klausykit, mes čia dar ko nors įdomaus sužinosim, tikrai? Taip, Lietuvos gastronomija tikrai labai įvairi ir va čia tos formos, varinės ir panašiai, aš turiu gal kokias 8 didžiausias dėžės silikoninių formų, ne? Tai ir pradėjau dabar netgi pats jas gaminti, silikoninės formas, čia šiuolaikinė gastronomija. Bet pats principas yra išlikęs iki šių dienų, vat būtent tokias formas, mes mažesnės naudojam, bet vat šalia tokios vieno kasnio, tokie dalykai paštetukam, kepsniukam ir panašiai. Tai.
Tos mažytės, tai čia yra iš lėlių namelių mergaitėms mokinti ruoštis virtuvėje, nes dar 19 pradžioj buvo jau keičiasi požiūris, ypač sukiliminiu laikotarpiu, ir jau mergaitės, bajoraitės verčia į virtuvę pasižiūrėti, nes, žinot, jeigu išgrūs į Sibirą, reikės ir pasigaminti kažką. Tai vat jau moteris turi bent užsukti dieną mergaitę, pažiūrėti, kur ta virtuvė bent yra. Bet, Tomai, aš dar jūsų prašyčiau pratesti. Sakot, aš dabar turiu silikoninės, o jūs kaip istorinės virtuvės šefas, ar turit kažkokių įrankių, ar, nežinau, formų, neformų, kurios imituotų galbūt bent jau istorinius kažkokius įrankius? Ar yra koks nors plaktuvas, tik tai su tuo galima? Nes aš pažiūrėjau jūsų restorano meniu, ten yra ir 16, 17, 19 amžius įvairių patiekalų yra. Ar jūs viską gaminat su šiuolaikiniais įrankiais ir įranga? Taip, esu džiazuotojas ir džiazuojam. Mes 27 metrų kvadratinėje virtuvėje sukišom kokius 250 kvadratinių metrų. Dar kartą pakartokit. 27 kvadratiniai metrai. Taigi mano nedaug. virtuvė. Taigi taip, bet mes, čia yra skirtumas, 250 kvadratinių 16 amžiaus virtuvės ploto, viską sukišom į 27. Oho. Tai aišku, šiuolaikinės technologijos ir panašiai, tai tą dalyką leidžia padaryti ir tikrai mes aptarnaujam ne ką mažiau negu anais laikais svečių, bet technologijos leidžia tą dalyką daryti. Inventoriaus to, kurį naudojo senoviai, nenaudojam, nes tikrai reikia daug vietos tam. Tai naudojam, optimizuojam, skaičiuojam kiekvieną centimetrą ir naudoju tik tuos įrankius, kurie yra šiuolaikiški. Bet pats principas jisai nepasikeitęs. Jeigu samtis, tai samtis jisai tais laikais buvo gal 3 litrų samtis, mes naudojam 30 mililitrų samtį ir panašiai. Tiesiog viskas miniatiūriškai, bet pats principas jisai nesikeičia. Tai patys puodai gal buvo 30 kg vienas, dabar 350, ne? Tai skirtumas technologiniai laimėjimai mums leidžia judėti į priekį, bet nei vienas nežino, koks buvo tų laikų skonis. Vat būtent, kiek mes galim sakyti, kad jūsų restorane yra autentiški patiekalai? Autentiškai per mano prizmę. Ir būtent tas džiazavimas ir yra, kad jūs pasidarysit pagal tų laikų receptus, netgi ne receptai, tie patys čekiai pirkimo dvarų virtuvėse ir būtent tuose dvarų virtuvėse yra išlikę, kur supirkdavo ir tai leidžia improvizuoti ir atkartoti tų laikų patiekalų pavadinimus, bet skonio niekada neatkartos. Galima, dariau, nevalgoma mūsų laikais. Aišku. Aš noriu paklausti, gal skoniai vis tik irgi paveldimi, mes tik nežinom to. Nežinom. Genus praeina. Va būtent, mūsų genai irgi pasikeitė, bet pagal tų pavadinimą kažką bandžiau rekonstruoti, alaus sriuba. Tai mano skoniui jinai buvo nevalgoma. Tai... Mes atpratę, matyt, reiškia, alų reikia atskirai gerti. Mes pratę šaltą su putelė ir panašiai, ten šiltą su pienu, duonas, krutonas ir panašiai. Na, kadangi Marius sakė, kad čia pagrindinis smuikas yra architektūra ir kaip tik Tomas atėjęs sakė, mažoka čia truputėlį yra apie patiekalus, bet aš vis tiek noriu klausti, kas ką keitė, kaip keitėsi virtuvės įranga, dydis, įrankiai, įvairūs, nežinau, puodai ar puodeliai, ar receptai nauji atėjusios mados, sakysim, iš Italijos, iš Prancūzijos, kaip koks laikotarpis, ar tai keitė, ar tiesiog kažkokie dvaro gyvenimo pokyčiai. Kas ką lėmė, kaip čia buvo? Žinot, kokios 2 knygos buvo man labai svarbios, rašant, pavyzdžiui, apie 16 amžiaus virtuvę ir tuomet apie 19 amžiaus. Ne architektų parašytos, o virėjų. Štai 16 amžiaus virtuvė turbūt išsamiausiai aprašo ir pateikia, kaip ją tobulai rengti, kritikuodamas tuos nevykėlius architektus, nes jie nieko neišmano, popiežiaus šefas. Ir Skapijos savo veikale labai išsamei aprašo, pateikia ir virtuvę, ir kitas su virtuvė susijęs patalpas, kaip kiekvieną aprašo elementą, net smulkiausią, kas architektui galva neišautų aprašyti tokias smulkės detalės. Tas pats ir atsitinka 19 amžiaus antroji pusėje, Dubois, garsus šefas prancūzų, lankėsi Rusijos imperijoje, tai pravažiavęs turbūt ir pro Lietuvą. Na, jisai irgi aprašo, tą patį kartoja, kas Skapijo prieš 300 metų, kad architektai nevykėliai, virtuvės jie projektuoja prastai ir aš jums pateikiu tobulos virtuvės receptą, kaip įrengti tobulą virtuvę iš 4 dalių,
kad tos kryžminės taršosgi nebūtų. Na ir jis pateikė su labai detaliom instrukcijoms. Ir kai aprašo tą visą įrangą, aprašo ir kokius patiekalus vienoje ar kitoje vietoje daroma ir gaminama. Tai vat šefų aprašymai virtuvių, man tai buvo didžiulis lobis, nes pradžioje aš net negalvojau tikrinti tokių šaltinių, čia šefų knygos, čia receptai, aš čia nusišalinu. Bet vat būtent jie tokia, suteikė rimtą tada vaizdą, kaip vat jie matė patys šefai. Tai tas buvo įdomu. Ir kadangi tarp auditorijos matau Pagružvio dvaro savininką, tai labai norėjom padėkoti, kad leido panaudoti knygoje vienintelės metalinės viryklės vaizdą. Tai štai galite matyti knygos antroje gale, štai vokiška, to meto lyderis gamintojų viryklių ir turėjo Pagružvė, tokią būtent puikią viryklę, anglimis jau šildoma. Ir dar kai prieš 10 metų gal aš ją fotografavau, moteris dirbo, kuri atsiminė, kai jinai dar buvo vis naudojama prieš keliasdešimt metų, sako, ateidavau kiekvieną rytą, beje buvo šitos pačios firmos ir skalbimo mašina. Jinai ateidavo kiekvieną rytą 3-4, pakurdavo anglis ir eidavo toliau miegoti. Na ir tada jau ateidavo ryte į darbą ir jau tuomet gamindavo maistą, skalbdavo visas kolektyvas personalas. Tai štai ta viryklė dar naudota buvo ir pokariu, ir ilgą laiką, ir dar buvo amžininkų, kurie naudojo. Tai štai labai ačiū Jums, gerbiamas. Aš tiesiog nežinau, Marius čia kalbėjo apie tą patį aukščiausiai sluoksnį, bet jeigu žinot, kad pas mus Lietuvoje buvo labai daug bajorijos, be galo daug, procentaliai Europai bet nedaugiausia, nes 10% Žemaitijoje sudarė visuomenės 18 amžiuje. Tai didžioji dalis tęsė tradicijas. Ir tradicinė tokia virtuvė, tokia paprasta, susiformuoja kažkur 17 amžiaus pirmoje pusėje ir jie sudaro tokios 3 pagrindinės dalis. Centre vadinamoji ta kuchnė, kur ta yra būtent pakila tokia, su gaubtų virš gaubtų kamino išleidžiama dūmai laukan ir ten vyksta visa ta misterija maisto gaminimo. Po to yra vadinamoji piekarnė, kurioje stovi duonkepė krosnis, kur kepama duona ir atliekami tokie darbai kaip troškinimo, tikriausiai kažkokie tai dar bandelės ar kas nors ir desertai. O kitoje pusėje visada gyvena virėjas. Virėjo patalpos, kurios irgi susideda standartiškai iš kelių patalpų. Tai yra virėjaus tokia didelė patalpa, kaip svetlica, ir joje ten už jos yra kelios kamaros. Ir tokia standartas toks. Ir toj pagrindinėje jau virtuvėje, kur didžiojoje virtuvėje stovi virėjų stalas ir inventoriai tokį virtuvę fiksuoja. Tai yra, netgi Maišiagalos dvaras 17 amžiaus greičiausiai statytas, bet 18 amžiaus pradžios inventorijoje, ta virtuvė yra tokia pati standartinė. Ir jinai išlieka labai ilgai, bet aišku, ir prie to yra tokia kunigaikštiška virtuvė, kuri seka būtent to europiniam tradicijom. Bet mes dar galim pagalvoti ir apie tai apskritai, kada virtuvės pasirodo, ar ne, čia pas mus. Mes, pavyzdžiui, kada Lietuvoje, ar ne, Lietuvos teritorijoje nelabai žinom, bet yra tautos, kuri labai vakar nuskriaudė mūsų tėvynę Lietuvą, Islandija, jos yra istorinis paminklas. Ir, kaip ten, saga. Vikingų saga, pamiršau pavadinimą. Ir šita saga yra apie vikingų žygius į Kuršių žemes. Kuršiai vis tik jau mūsų kaimynai. Ir labai abejotina, jeigu pas Kuršius buvo taip, pas mus galėjo būti kitaip. Turėjo visą laiką, visi maišėsi. Ir ten, toje sagoje, minima jau atskiras statinys virtuvė. Pasakojama, kaip vikingas, šalia virtuvės stovi šalia namo didelio, kuriame vyksta puota ir kur visa šeima ir jos svečiai baliavoja. Ir jisai užpuola tuo metu, kai jie visi geria, jisai virtuvėj prisidega nuodėgulį ir uždega to namo stogą, visi žmonės puola iš jo, jis visus išžudo. Tai yra, žinot, labai gražu ir tai reikia prašyti sagoje. Tai mes turime tokį paminėjimą ir tai yra 90 amžius, nes saga yra jinai pirmas tas rašytinis šaltinis yra 12 amžiaus, bet jis fiksuoja įvykius, kurie įvyko būtent 90 amžiuje. Tai 90 amžiuje Kuršiai jau turi sodyboje, ir tai yra žemininko, stipraus žemininko sodyboje, turi atskirą pastatą virtuvę.
Aš nežinau, žinokit, kaip mums apriepti 400 metų vat, per tas 45 minutės, bet dabar pabandykime mes atidaryti virtuvę. Na, tiesiog per laiką taip trumpai, kaip atrodė ta virtuvė. Pavyzdžiui, kokie kvapai buvo? Ar tai buvo dūmai, riebalai, kažkokie, aš nežinau, ar buvo švaru. Ir taip vat per amžius ateisim iki Tomo, kaip šiandien kvepia virtuvė, paklausiu. Tik visų šimtmečių aš nepapasakosiu, bet štai kaip Tiškevičius aprašo lietuvišką virtuvę. Taip ir jisai rašo, kuchnė Litevska. Na ir jis aprašo, štai leiskite čia percitosiu. Virtuvėje buvo didžiulis kambarys, apšviestas vidury didelio virtuvės kamino. Degančių malkų krūva. Taigi štai, na, dar buvo tas senasis visgi didysis kaminas, nors čia 19 amžiaus vidurys. Toliau rašo, šioje virtuvės patalpoje buvo daugybė visokių tarnų, kurie lakstė kaip išproti ir kiekvienas šaukė, kad atvyko svečiai. Lygiai tas pats ir dabar turbūt, ar ne? Atėjo. Patalpos kampe minima angliška viryklė, kurioje gamintas maistas ponams. Ten deglo šviesoje virėjas dėjo kotletus ant lėkštės ir užpildavo aviečių sultimis. Skanu būtų? Toliau autorius atkreipė dėmesį Tiškevičius, kad patalpoje grindų visai nėra, visur nešvaru ir suodina, tačiau čia pat ant ilgo stalo išdėliota mėsa ir žuvis, po stalu gyvos vištos ir kalakutai, kampe stovi sidabrinė vaza, parengta jau tiekti į stalą. Na ir toliau autorius pateikė virtuvės triukšmą. Štai apie garsą, koks galėjo būti. Tai triukšmą kelia kukorius, tai čia vatvyrėjas, šaukdamas ant kukčikų, tokį lietuvišką gražų seną archaišką žodį radau, kaip būtų sušefas ar kas čia virėjo padėjėjas. Na, liokai, tai dabar padavėjai, rėkia ant kukoriaus, ar rėkia ant jūsų virėjo? Ant jūsų padavėjo. Aha. Tai vat pasikeitė. Toliau vyriausiai namų ūkio prižiūrėtoja, vadinamoji kmistrinė, bara maisto podėlio prižiūrėtoja. Na ir tuomet virtuvėje dar ir šeriami šunys, kalikai, kurtai, turbūt nebelabai yra gyvūnų virtuvėje. Tokių bent jau. Taip pat kelia triukšmą, urzgė ir kaukė jie, dar ir virtuvėje galima prie virenės matyti kelis verkiančius našlaičius, kurios maitina dvare priglaudus. Taip pat be virtuvės darbininkų čia užsuka ir kita tarnai, garderobininkė, kuriai reikia anglių lygintuvų, kredensorius, turis, kuris žiūri valgomo inventorių. Tai taip pat, sargas malkas atnešęs, ką tik ir prisėdęs. Ir šalia netoli valgomajame, aišku, vyksta puota. Tai tokia ir paskui galiausiai Tiškevičius reziumuoja, kad, vėl cituoju, visa ši harmonija yra labai priešinga pageidautinai virtuvės tvarkai. Ir jei į šią lietuvišką virtuvę būtų pasamdytas vokietis virėjas, kitą dieną išprotėtų. Tai žinote, reziumuojant irgi traktate 17 amžiaus pabaigos prancūzų radau, aprašo labai gražiai, kaip tą virtuvę tobulai rengti, kaip jinai turėtų būti tokia ir nuostabi. Ir paskutinis sakinys viską sugriauna. Rašo, kad virtuvė yra labai asmenis dalykas ir vienas gali būti labai turtingas savininkas ir jam virtuvė visai būtų neįdomi ir skirti mažą dėmesį, o kitas vidutinių pajamų, bet skirti didžiulės pajamas ir rengti puikią virtuvę. Dėl to virtuvės yra labai labai asmeniškos. Čia tai prancūzų garsus architektas Davilijas savo traktate teigia dar 17 pabaigoje. Na ir man panašu, turbūt ir šiandien mažai keičiasi. Vieni daugiau virtuvį investuojate, kiti mažiau, ar ne, vienas šefas, bet turbūt šefai visą laiką atiduoda paskutinius triusiukus. Jeigu turi, tai tada atiduoda. Bet dažniausiai atiduoda širdį, meilę ir žinias į patiekalus, o architektai bando tas virtuvės pagerinti ir kada jie padaro, ateina virėjai ir išbrokė. O koks įdomiausias jūsų egzotiškiausias patiekalas? Koks egzotiškiausias patiekalas? Gal pernai metų iššūkis Koplūnas, kur, nežinau, kas žinote, jau šiek tiek edukacijos buvo, spaudoje irgi. Tai vienas iš iššūkių, reikia Koplūno, susitariau, 2 metus dirbau ties to ir jau užaugino juos. Lietuvoje, Pabradės regione. Bet ten buvo tam tikrų iššūkių. Kastruotas gaidys. Pasirodo, yra iššūkis, su kuriuo susiduriam veterinarai, ne visi gali tą dalyką atlikti, nes tai yra gyvūnų etikos kodeksas. Kad jie yra įrašyti, tai yra, jų nėra paminėta, kad su jais galima elgtis taip. Tai kiaulės galima, šunis, kates galima, bet gaidžių ne. Ir veterinarai sako, neužsiimsime šito, bet atsirado savanoriai veterinarai ir turėjom. Tai vienas iš tokių įdomesnių ir vėlgi tas mano irgi, gerai gaidys, kaip yra aprašytas, viskas tvarkoja, atneša tą gaidį, tai kaip geras viščiukas.
o jisai pusę metų jau turi amžiaus. Tai tas toks balansas nedaug. O skonis? Kietas. Bet tikrai nepakartojamas. Ir viskas. Taip, tai va tas gyvūnas, kuris vienas iš tokių įdomesnių, bet aišku, mes ten ir kitų turim tokių, kaip vat, bebras, kuris vienas iš tokių egzotiškesnių, bet jau išpopuliarėjęs ant Lietuvos. Jokių bėdų. Tai ta gastronomija lietuviška tais laikais buvo ruošiama panašiais principais, mes ir dabar ruošiam. Tik tais daug elegantiškiau ir mūsų tas spektaklis atsidaro nuo 5. Emocijų gal tiek, kiek knygoje aprašyta, nebelieka. Vis dėlto mes išprusę tampam, pagarbus ir didelių garso tonų pakelimų ir ten tų pečkurių nesivolioja pas mus virtuvėje. Aš tik tai noriu Tomai paklausti, ar nes kiek skaičiau Mariaus knygoje, su galvom daug žvėrienos atkeliaudavo ant stalo, ar darot dar tokius eksperimentus? Jo, vieną esu daręs, gerbiamą profesorių Rimvydui Laužikui, daryta šerno galva. Tai vienoje knygoje jinai yra, kur visą nuėmi ir viską padarai ir uždedi tą odą ant galvos ir neši. Tai va ta vienas iš egzotiškesnių dalykų, kuris buvo ruošiamas. Tai tą odą nunertą reikėjo uždėti ant paruošto maisto. Tai toks man buvo... O 18 amžiaus makabriškų jokių? Mes pagarbus virtuviai šio laikiniais. Jų buvo, pavyzdžiui, linksminimas svečių. Imdavo gaidį, nugirdydavo, nupeždavo, nugirdytą, nupudruodavo taip, kad jisai atrodytų kaip keptas ir paguldydavo puotos metu stalo vidury. Bepataujant, tas gaidis atsigaivelėdavo, kažkas besdavo su šakute, jisai pašokdavo, bėgiodavo po stalą ir visiems būdavo taip linksma ir juokinga. Čia 18 amžius. Tai būtų mano paskutinė darbo diena. Deja, mums reikia baigti, man atrodo, mes čia galėtumėm dar valandą kalbėti, nes jums tikrai reikia atsiversti knygą. Pavyzdžiui, mane be galo nustebino, kiek įvairiausių prieskonių buvo senovės Lietuvoje ir valgydavo žmonės, pasigardina šafranas, trumai, kur mes važiuojame į Italiją, dabar jau yra aišku ir Lietuvoje, ir fazanai, ir tie patys kaplūnai, žodžiu, aukso dulkės, čia visa tai yra šiaip jau Mariaus knygoje, tai aš jums linkiu, kad jeigu net ir neturit to didžiojo kamino namuose, tai nereiškia, kad negalit pasidaryti tokių tikrai prabangių, įdomių patiekalų, o jeigu ne, tai bent jau pasiskaityti, tai tikrai be galo įdomu. Tai ačiū jums, kad buvot kartu, ačiū visiems pašnekovams.